Algus bačiulis, Aldas. Pagis Romneuskas, sveiki visi. Ir ačiū, kad remėt. Tai jeigu sakoma apie dronus, kuris kraidavo, kad priliotas buvo, apie tos, kurie plaukė, sakoma kaip? Priplitas? Nu, priplylė. No, no. Bet šiaip jau uh, dronės juos vadinti, uh, jeigu mes žiūrėsim grinai iš karinio laivyno terminologijos, nėra teisinga. No. Je, tai yra senas istorinis pavadinimas branderiai tokiam dalykam. Branderis tai būdavo toksai valtis arba nedidelis laivas, arba šiaip galbūt ir didelis laivas, bet dažniausiai esmetimas, kurį prikraudavo visokių dėgių dalykų. Yeah. Ir paleisdavo į priešo svarbiausią laivą arba dar kokią eskadrą, kurį padegdavo yeah. ir tam paskui šokdavo iš jo. Tai čia yra senas geras terminas brandiris ir... Ir, ir nu, tos... tu turiu pripažinti, kad šiais elektronikos užbujojimo laikais, tai gal jis jau truputį paseno, galima sakyti, jūrudis dronas. Gal brandiris kaip nors nu, dar pridėt kažką. Nu tai. Okay. Na ką. Šnečia, galima taip, bet laivynas laikosi tradiciją. Ok. Branderis tebūne brandiris. Iš esmės. Uh, Tai, ką padarė ukrainiečiai per pastarąsias ar pastarąs savaitę, šią savaitę tai buvo šis, mės, jų tolimojo polimo savaitė. Mhm. Tai yra tikrai, matosi, labai gerai apgalvota, labai, labai tiksliniau taikyti smūgį. Nes kur, kur visai esmė yra? Juk prie praeita, praeito mėnesio gale, tai yra kažkur tai ir Liepos 19 ar 20 diena. Yeah. Kai Rusija paskelbė, kad nutraukė tą susitarimą dėl grūdų eksporto iš, Ukra iš Ukrainos į pasaulį per Bosforo sąsiaurį, tai kartu Rusija paskelbė, žiniai, kad visi dabar laivai, kurie plauks į Odess arba iš Odessos arba ten greitą esančius uostus, jie bus laikomi Rusijos taikiniais. Iš esmės, būtent taikiai tai, kad mm, patys laivai ūsienio valstybių neplauktų į teną, mhm. kadangi na, jie, ten grinai karinės rizikos didelės nėra, bet vis tiek neegzistuoja, vadinasi, iškyla automatiškai draudimo kainos ir tiesiog pasidaro nebeapsimoka plaukti į teną. Ukraina tai atsakydama paskelbė, kad jeigu jau taip, tai, tai tokiu atveju visi laivai, kurie plauks į Rusijos Navrosyskų arba Azovo jūros ir jūroje esančius sluosčius taip pat bus laikomi taikiniais ir galės būti atakuojami. Pradžioje aš taip supratau, kad Rusija tai pažiūrėjo pakankamai kreivai, nu pamanyk čia suprant, žinai, Hocholai, kur neturi jokio laivydo. Yeah. Čia mus gazdina kažkaip tai. Bet tada, aišku, vykote ant tos Odessos atakuos stabilios. Pirmas toksis skambutis buvo, kad Rusijai čia gali ne viskas išeiti, kai iš Turkų sąsiaurų išplaukė trys laivai, nu, tie grūdavežiai, vadinkim taip juos, ir kurie prižiūrimi iš viršaus NATO žvalgybos lėktuvų, sėkmingai atplaukė į tenai, į dunių važiuotis esančius Ukrainos uostus. O tada aš, taip, ukrainieškas pasakė, kad čia blokados pralaužė, rusai vėl šaipė senų tvarko, žinai, netokie trys žiūrėsim, kas bus toliau. Ir toliau buvo, ai, tai, čia buvo, matai, čia praeitą sekmadienį, rusijos laivynas šventė savo dieną. Aišku, jie tikėjosi, kad ukrainieškas juos kaip nors pasveikins ir matyt tą dieną per daug negėrė neskirtus galbūt aukščiausia vadovybė ir iš tikrųjų pasveikinimas buvo. Nes, tiesiog kitą dieną, tai yra o, Liepos, šitą, šitą rūpiučio pirmąją, m, keli o, rusų patruliniai laivai, kurie ten sukinėjosi aplink Bosforą ir akivaizdžiai žiūrėjo, ką čia būtų galima perėmti, kokį laivą patikrinimą, ar jisai ne, neplaukė į Ukrainą arba iš Ukrainos, jos atakavo brandiai. Tiesa, ataka buvo nelabai sėkminga, kadangi jūroje atakuoti plaukiantį laivą yra, na, nu, Pakankamai sunku jį pataikyti, turbūt, kad laive vis tiek vyksta normali tarnyba, yra postai stebėjimo, yra dabar ant visų jau stovi kulkosveidžiai arba netgi žintiniai automatai, kurie pritaikyti pakankamai gerai išaudyti, kataris mes anekartą matėm, kai ten jau, jau rankščiau buvo, kad bandydavo pulti, sušaudydavo tuos branderius, jie sprogdavo. Bet šalia to, nu, pirmas dalykas, kad ataka buvo ir buvo toksai. Taras iki galo nepatvirtintas pranešimas, nes jis buvo tik tai Ukraino žiniasklaidoje, kad tie uh, du rusų patrūliniai laivai, kuriuos atakavo ukrainiečiai uh, pirmadienį, jie, jie šiaip jau lydėjo konteinervežį, rusišką, kuris plaukė iš uh, Sirijos. Tai yra, kuris buvo vienas iš tų laivų, kurie rūpina uh, uh, Rusijos grupuotės Sirijoje. Ir būtent tenai iš to laivo paskui reikėjo evakuoti keletą sužeistų žmonių. Yeah. Na, bet, sakau, bet, tai, bet tai buvo tik tai ukrainiečių pareiškimas, Rusija iš savo pusės to dariko nepatvirtino. Mhm. Na, o paskui, kadangi daugiau atakų nebuvo branderiais, to labiau, kad na, rusai buvo taip nusteikę, galiausiai ir, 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 ir mes tiem, kurie stebėm, pripratom, kad ukrainiečiai atakuoja trim, keturiais branderiais, o paskui, a, kuri laiką, kelias savaitės ar net kelias mėnesius būna pertraukų, nes nėra nu, ten pasibegalinių kiekių kuris būtų galima pulti. Ir čia rusai atsipalaidavo ir juos ketvirtadienį labai gražiai, to, to garantuotai prisigėri. Mhm. Bent jau praktiškai visi Rusijos kariniai forumai, kurie diskutuoja tą dalyką, praktiškai visi susėda ant to, kad komanda buvo atsipalaidavusi, kadangi prieš tai buvo korporatyvki. Mhm. Taip štekant, visi lakė. Ir ten tas rusų desantinis laivas, kurio ataka labai gražinu filmavo paskatėlis. Irgi puikiai matė, kad jis stovėjo apšvėstas, iluminatoriai buvo tviri, švietė viduje, tas pana, du grinai, vos turistinis laivas stovėjo. Kavo, gerai, borta.